Nustatyta, kad kalbant apie nutukimą ir probiotikus, tai Lactobacillus acidophilus, Bifidobacterium bifidum, Lactobacillus reuteri, Lactobacillus fermentum sumažina insulino lygį, insulino rezistentiškumą ir palaiko insulino jautrumą, kas yra be galo svarbu, kai reikia reguliuoti alkio ir sotumo jausmus. Taip pat yra labai geras cholesterolio reguliatorius, ko pasekoje tikrai turime daug sveikesnę širdį ir kraujotaką. Ir kadangi tvarkosi mūsų žarnyno sveikata, tai savaime aišku ir iš karto stiprėja mūsų imunitetas. Tai štai kodėl negalime pamiršti fermentuotų gėrimų ir raugų. Be gerųjų bakterijų žarnynas nustoja dirbti taip, kaip turėtų, o mes tampame pažeidžiami ligoms. Ir iš tikrųjų šiai dienai yra nustatyta, kad virškinamojo trakto mikroflora, jos homeostazės sutrikimas dalyvauja įvairių lėtinių ligų išsivystyme. Tai ir nutukimas, ir nealkoholinė stetozinė kepenų liga su nealkoholiniu stetoziniu hepatitu, ir dirgliosios žarnos sindromas, ir depresija, ir nerimas, ir autizmas, ir dėmesio deficito sutrikimas. Burnos higienistė Asta Avizo ekologiškus fermentuotus gėrimus ir raugus vadina šeimos sveikatos atrama. Kai sveikas žarnynas, mažiau ligų, daugiau šypsenų. Šitą produktą raugą mes su šeima atradom jau prieš keletą metų, kai dar tik pradžia, sakyčiau, galbūt Lietuvoje buvo pirmieji, jie atsirado. Tikrai vertas dėmesio produktas, tai yra mūsų probiotikų šaltinis, kurio mes tikrai negauname pakankamai, negauname kiekvieną dieną su maistu. Todėl iš tikrųjų atradus šitą produktą, raugą, tai tikrai buvo nuostabi alternatyva kasdieniai mitybai, kuri jį vartojant prasiturtina mitybą gerosiomis bakterijomis, taip skatina mūsų virškinimo sistemos darbą veikti tvarkingai, skatina gerųjų mikroelementų, mikrobiomos atsistatymę žarnyne. Tūkstančiai šeimų Lietuvoje jau patyrė, ką reiškia Avizo. Rima, serganti autoimuninė liga, sako atvirai. Šie raugai jai padeda išlaikyti jėgas ir savijautą. O būtent šitas dalykas, kaip fermentuotas, ir tos gyvosios bakterijos, kurios yra tikrai ekologiškos, mums padeda organizmui kovoti su visais, netgi ir su stresu. Nes, kaip ir minėjau, viskas čia yra žarnyne. O žarnynas visą informaciją perduoda į smegenis. Mūsų nuotaika, mūsų savijauta. Jeigu tik žarnyne sutrinka kas nors, ar vidurių užkietėjimas, ar dar kas nors tokio, ir viskas, ir prasideda problemos. O kadangi jeigu vartojant būtent tas gyvasias bakterijas, galima išvengti šitų problemų. Jis yra vienintelis toks šiai dienai produktas, kuris yra tikrai ekologiškas, gaminamas iš ekologiškų produktų. Ir tai yra gyvosios, aktyviosios, gerosios bakterijos. Tai yra Avizo. Ir jis yra sertifikuotas, laboratoriniais tyrimais patikrintas, kad yra tikrai naudingas žmogaus organizmui. Alergija serganti 3 vaikų mama informatikos mokytoja Olga neslėpė. Visa šeima sužavėta Avizo produktų veiksmingumu. Tai va čia man buvo visiškai naujas atradimas, tai yra natūralus šaltinis gerųjų bakterijų. O kadangi mums visiems reikia jų turėti pakankamą kiekį, kad ir smegenų veiklai būtų, ir imuniniai sistemai, ypač kai vaikai, pavyzdžiui, serga ir reikia gerosias bakterijas pirkti ir gerti, tai čia vienas iš geriausių būdų ir šaltinių, kur tu gali pasinaudoti. Pilvo pūtimas dingo, virškinimas susitvarkė, o virusai nebe tokie atkaklūs. Asta sako, kad visą tai atsirado pradėjus vartoti Avizo. Anksčiau pavalgydavau, būdavo toksai sunkumas, toks visas pilvas įsipūtęs. Tikrai dėl to ir labai buvau susirūpinusi. Ir prašau, išgeri iš rytos medaus. Aš būtent labai pamėgau medaus raugą, nors yra ir kitų labai puikių. Ir pastebėjau, kad virškinimas pradėjo į tai reaguoti teigiamai. Su imunitetu susitvarkiau. Nes tai kažkas prikibdo, tai slogos, tai kasuliukai, tai paraudimai, tai kartais ir ta temperatūra šokteldavo. Būdavo tokie nemalonūs pojūčiai. Aš netgi dabar lengvai apsirengusi
Nežinau, kas tai yra sloga, nežinau, kas tai yra kosulys. Ir tiesiog džiaugiuosi, kad turiu savo gyvenime atradusi šitą nuostabų avizo raugą. Nuolat patirdama stresą, 5 vaikų mama Neringa ilgai kentė nuo skrandžio spazmų, kol atrado avizo. Dabar tai jau praeitis. Užsisakiau su šaltalankiais, nes mėgstu šaltalankių skonį. Ir tikrai labai džiaugiausi, nes jutau tą šaltalankį ir tą raugą ir taip kažkaip ir nusikėliau į tą vaikystę, prisiminiau, kaip aš ten tą sulą gerdavau. Ir jaučiau, kaip tikrai man padeda. Padėjo, spazmų neliko, susitvarkė, geriau tiesa tą butelį aš maždaug pusantro gal mėnesio. Nes jo iš tikrųjų reikia visai nedaug, įsipili į stiklinę ir gali vieną išgerti tiesiog ir užsigerti vandeniu arba jeigu skanu, neužsigerti. Dar man labai patikdavo pasišlakstyti ant salotų, į avižinę košę įsipildavau šiek tiek. Avizo gėrimas taip pat yra puikiai tinkamas, norint išvengti vidurių užkietėjimo, norint paskatinti žarnyno peristaltiką ir turėti taip vadinamą žarnyno šluotą. Skonių yra labai įvairių avizo raugo. Tai yra labai nuostabu, nes gali skonį išsirinkti tiek vaikas, tiek suaugęs, tiek senjoras. Mano asmeniškai labiausiai patinkantis yra tiesiog paprastas avižų raugas, bet tikrai galima rasti ir obuolių su moliūgais, ir obuolių su šaltalankiais, ir premium klasės su žolelėmis. Avizo naudą sveikatą jau įvertino ir kai kurie Lietuvos vaikų darželiai, kur vaikai maitinami ekologišku maistu. Vienas tokių – Ukmergės Lopšelis darželis Žiogelis, kur mažieji auga tarsi žalioje oazėje, sveiki, žvalūs ir kupini energijos. Apie vaikų sveikatą tai galime kalbėti tikrai tik tai pačiom palankiausiam frazėm, nes jau po metų mes pastebėjom žiemos metu, kai buvo gripo epidemija, mūsų vaikų lankomumas buvo iš tikrųjų 100%. Žinot, dabar iš tikrųjų vaikai bendrai yra labai aktyvūs. Tai aš galvoju, kad šito produkto vartojimas jiem tik tai prideda tos energijos, aktyvumo ir to žingeidumo. Ir man, ir vaikams iš tikrųjų labai patiko jo skonis. Tiesiog mes juo džiaugiamės ir mėgaujamės. Vartojame keletą kartų per dieną, drąsiai vartojame, tiesiog nematuojam dozavimo, įsipilam į stiklinaitę ir išgeriam. Mėgstam išgerti ryte ant tuščio skrandžio, mėgstam išgerti prieš valgį ar net ir po valgio, nes tai pagerina virškinimą. Tikrai turbūt daugelis galbūt net ir nežinom, jog turime padidėjusi helikobakterį kiekį skrandyje. Tai tikrai yra pavojinga bakterija, kuri, jeigu jos yra perteklius ir yra padidėjimas, padaugėjimas jos, tai gresia opaligė, o po to net ir suvėžėjimu. Kalbant apie helikobakter pylorį, čia iš gastroenterologinės pusės imant ir probiotikus, tai probiotikai gali turėti inhibicinį poveikį į helikobakter pylorį. Buvo atliktos metaanalizės, kurios pademonstruoja, kad kartu su eradikacijos schema skiriant ir probiotinės tam tikras kultūros yra didesnis išgijimo santykis ir mažesnis šalutinių poveikių pasireiškimas. Tai dar štai viena iš priežasčių, kodėl tikrai verta vartoti avizo raugą, nes didinant gerųjų bakterijų kiekį tiek skrandyje, tiek žarnyne, tiesiog nelieka vietos helikobakterijai. Ji yra tiesiog išstumiama ir nebegali ji bujoti mūsų organizme ir kenkti mums. Rūpestis savo sveikata prasideda nuo kasdienių pasirinkimų. Avizo raugai ir fermentuoti gėrimai – ekologiškas sprendimas, padedantis palaikyti sveiką virškinimą ir stiprią savijautą. Avizo – natūrali parama iš gamtos, kasdieniam balansui ir gerai savijautai.